Sveiki, aš esu Jokūbas Milaknis iš Fiber.com ir šiandien apžvelgsiu HP ZBook Studio G5 darbo stotį. Na, o dabar, kaip visada, pagrindiniai pliusai bei minusai. Pirmasis pliusas – surinkimo kokybė. Ji tobula. Visas kompiuteris yra iš aliuminio. Negana to, iš to išeina dar vienas pliusas. Net ir kompiuterį naudojant daug energijos, kadangi korpusas yra metalinis, jis visada atrodo rankoms šaltas. Antrasis, na galbūt jau trečiasis pliusas, tai yra 4K LED ekranas. Jis ne tik labai ryškus, bet ir puikiai atspindi visas spalvas. Dar vienas pliusas, turbūt pats svarbiausias, būtent ši darbo stotis turi ilgiausiai veikiančią bateriją savo kategorijoje. Nesvarbu, ar lygintume su Dell ar su Lenovo. Dar vienas pliusas, geros kolonėlės, jos štai čia. Ir paskutinis pliusas toks bendresnis, bet šis kompiuteris tikrai yra darbo stotis. Jį galima dėti papildomus SSD diskus, galima plėsti RAM tiek, kiek jums reikia. Na, dabar keletas minusų. Pirmasis ir svarbiausias, lyginant su kitomis darbo stotimis, jis yra sunkiausias savo klasėje. Ir antrasis minusas, galbūt nėra labai aktualu darbo stočiai, tačiau aišku, dėl ko baterija veikia ilgiausiai. Nes šis kompiuteris baterijos režime sulėtėja gerokai labiau negu jo konkurentai. Apibendrinant, puiki darbo stotis ant daug aspektų lenkia net ir Lenovo bei Dell. Puikus variantas.